Maždaug po 5 mokyklos baigimo metų aš pradėjau galvoti, kaip gerai, kad mes neturėjome pilietiškumo pamokėlį. Viena vertus, tai atrodo skamba pakankamai kurioziškai. Tarpu kita vertus, šiandienos perspektyvoje tai atrodo pakankamai realiai. Mat, jaunimas, kuris baigia mokyklą, arba jaunimas, kuris eina į mokyklą, pilietiškumo truputėlį pasigenda. Na, galbūt aš pasigendu to pilietiškumo jaunimo akise. Tada pradėjau galvoti, kodėl yra gerai, kad mes neturėjome pilietiškumo mokyklos. Ir supratau, kad tai yra gerai todėl, kad mes buvome unikali karta. Mes matėme, ką reiškia stovėti prie dešros eilėje. Ką reiškia gauti džiovintų bananų iš Pietų Afrikos. Ir žinom, kad tai yra didžiulis deficitas. Tuo pačiu mes matėme, kaip mūsų mamos ir tėčiai kovojo su trispalve dėl Lietuvos nepriklausomybės. Ir tai mus išskiria iš didžiosios dalies likusių kartų. Tai ta 52 laida turėjo daug išskirtinumų. Vienas iš jų būtent šis. Mes buvom pilietiški dėl to, kad aplinka mums pasufliravo būti pilietiški. O dabar nutolus nuo pilietiškumo galim pagalvoti apie tai, kodėl mes buvom dar išskirtiniai. Ir tų išskirtinumo momentų yra labai labai daug. Visų pirma, profiliavimas. Nuo 9 klasės mes pamiršom, kas yra klasė. Taip, aš buvau A klasė, kažkas buvo B klasė, kažkas buvo C, kažkas buvo dar kažkokio kitokio. Bet mes visi minėmės vienoj košiai, malėmės vienoj košiai ir mes visi tiesiog negalėjom vieni nuo kitų nutolti, nes skirtingos pamokos būdavo skirtingų sudėčių ir skirtingas sudėtis į priekį vesdavo skirtingi mokytojai. Taigi mes buvome unikalūs dėl to, kad mes buvome vieningi. Ir galiu drąsiai pasakyti, kad mes buvome pirma karta, kuri buvo tokia vieninga ir kuri ko gero dabar iki šiol daro laidos kartos, o ne klasės susitikimus. Toliau tų išskirtinumo buvo labai daug. Mes turėjome daug išskirtinių asmenybių. Vien ko vertas yra Rapolas, kuris buvo fenomenalus dėdė, na tada dar vaikis garbanotais plaukais, panašus truputėlį elektronika, kuris, tiesą sakant, buvo genialus, bet savo genialumą kartais švaistė kieme. Galiausiai jis tą savo genialumą realizavo ir vat po kažkiek metų išaugo didelis dėdė Rapolas ir dabar, man atrodo, labai sėkmingai gyvena. Mes turėjome Ingą Dievulytę, kurios labai gaila, bet šiuo metu nėra kartu su mumis kaviniai opera, bet aš net nebejoju, kad jinai galbūt turės progą pasižiūrėti šitą filmuką, būdama Kanadai, Anglijai ar dar kažkur kitur. Tai buvo, aš manau, neatrastas talentas, neatrasta asmenybė, kuri iki šiol, na, bent jau mano akise, mano mintise ir mano širdyje užima labai labai stiprią ir tvirtą vietą, kaip viena iš tų, vienas iš tų atributų, kuris mūsų kartą daro išskirtinį. Mes turėjom Vitaliją, kuri irgi šiuo metu negali būti kartu. Ir mes turėjom dar labai labai daug žmonių, kurie yra visiškai išskirtiniai. Taigi mūsų karta, 52 karta, yra visiškai kitokia. Aišku, kiekviena karta skiriasi nuo kitos, tačiau kiekvienam, esančiam tos kartos dalimi, ta karta, kurią jisai priklauso, yra išskirtinė. Neišimtis, turbūt esame ir mes visi. Taigi, labas vakaras, mėly tautiečiai, mėly mokytojai, kurie yra arba kurių nėra šalia. Labas vakaras, mėly klasiokai, mėly kartačiokai ir visi kiti tie, kurie su 52 laida darė daug, buvo daug ir gyveno taip pat daug. Kiekvienam šita karta buvo išskirtinė, kiekvieni įspūdžiai buvo taip pat kitokie ir štai šitas trumpas epizodas, trumpas filmukas, trumpa minčių retrospektyva bus apie tai, ką kai kuriems iš mūsų reiškia būti mokykloje. Iš karto galiu užbėgti įvykiam už akių ir pasakyti, kad kviesti šitam filmuke dalyvauti buvo visi. Feisbuke, unikaliam socialiniam portale buvo parašyta žinutė. Labą dieną, mėly klasiokai, prisijunkit, pasisakykit ir būkit istorijos dalimi. Tačiau ne visi klasiokai atsilieka. Tai vat kai kurie klasiokai 52 laidos į šitą šauksmą atsiliepė ir šiandien jie apie šitą kartą, apie mokyklos išgyvenimus, apie emocijos, kurios jiems kyla, pagalvojus apie mokyklą po 10 metų, pasisakys. Tai vat prisipilkime taurės
nežinau, viskio, alaus, vyno ar dar kažko, pakelkime jas į viršų, pamastykime apie tai, kur mes buvome prieš dešimt metų, išgerkime ir pažiūrėkime. Dvylika metų prasimokiusiu Žirmūnų gimnazijoje, kažkada būsiu 7 vidurinėje mokykloje, turime prisiminimų. Vieni prisiminimai yra geri, kiti yra blogi, vieni linksmi, kiti liūdni, tačiau kai kurie iš jūsų, nepaisant to, ar yra linksmi, ar yra liūdni, labiausiai įsirėžia mūsų atmintyje. Iš mokyklos po 10 metų aš prisimenu draugus, sėdėjimą suolę su draugais, grįžti namo, ruoši pamokas ir lauki, kada vėl ateisi į mokyklą, į fizinio pamokos laukdavau. Iš mokyklos geriausiai atsimenu tai, na, visų pirma, visus draugus, kurie 60 žmonės buvo kaip viena klasė, kas yra labai įspūdinga, ko kitose mokyklose nebuvo. Gal labiausiai įsiminė paskutinieji keletas metų, kai pradėjom jau su mokytojais vakarėlius daryti, kaip čia, va, pavyzdžiui, pas Arūną, Puzą, Rusį. Labiausiai iš mokyklos įsiminė auklėtas Keblas. Tai čia matyt ryškiausiai. Markeliūnienė auklėtoja. Kas dar? Trilikauskienė, Buliuolis. Prisimenu, aišku, mūsų langus, kai laukdavom 8 ar 9 pamokos. Pas Vycką, Mersę, su Fanta ir šiaip prie ant palangių. Ką labiausiai atsimenu, tai atsimenu galbūt, kaip vat ir Tomas sakė, tai užklasinė veikla. Kaip pasakyt, kaip ir sustikdavom su... Mūsų buvo tose kaip penketukas, tokie geriausia, kaip ir mes labiausiai sutarėm iš klasiokų. Tai, kaip sakant, visur mes jau ir sakysim, ir pabaliavodavom. Ir taip, net ir mokykloje, jeigu ten, sakysim, būdavo langai, tai gerai praleisdavom laiką, tikrai linksmai. Turbūt pasilgsiu iš mokyklos labiausiai būtent hebros. Visų, turbūt, visų be išimties pasilgstu, visų, kuriuos pažinojau. Aišku, tos atmosferos tokios, ypač tarp pamokų, smagios. Be jokios abejonės, mokyklos nebūtų be daugelio priežasčių, be daugelio sudėdamųjų dalių. Bet viena svarbiausia, ko gero galbūt netgi pati svarbiausia, tiek mūsų kaip asmenybių vystymėsi, tiek mūsų įsimylėjimo ir polimo į vieną ar kitą discipliną, tiek galų gale mūsų pasaulėžiūros nebūtų be mokytojų. Vadovas Kripkauskas mokytojas. Tiesiog tai buvo irgi labai geri metai. Mane daug jisai išmokė gyvenimo tiesų. Iš ankstesnių klasių mokytojai, gal netgi iš ankstesnių tokių. Ignotienė labai įsiminė, Trilkauskienė, ten vat tokie, kuri paliko tikrai gilų pėdsaką iš tikrųjų atminti. Šiaip Skripkauskas toks kaip žmogus dabar, kai buvom po kiek čia metų. Jam buvo 30, ne 30 metų, bet 80 gal. Bet labai liuks dėdė. Turiu aišku lyderį, tai yra Markeliūnienė be jokių išlygų. Tai yra mokytoja, kuri sugebėjo būti auklėtoja, sugebėjo būti drauge, sugebėjo būti mokytoja ir, kas svarbiausia, sugebėjo būti puikia lietuvių kalbos žinovė, kalbu apie literatūrą žinoma, ir būtent jos dėka literatūros pamokos tapo tokios, nu, kokiu aš manau, kad turėtų norėti visi tie, kas mėgsta skaityti. Viena iš tokių labiausiai įsiminusių mokytojų, tai buvo Ignotienė. Kodėl, nežinau. Nu, nežinau, gal dėl to, kad labiausiai mokėjo su mumis bendrauti, kai mums kartais būdavo neįdomus tas dalykas, ar dar kas nors. Nežinau, dėl jos bendravimo turbūt. Nesauso tokio. Toks pats pačiausias mokytojas, tai turbūt buvo Šopaga. Aš taip jo ir neperkandau niekada, ta prasme. Iš mokyklos mokytojų labiausiai atsimenu, kiek daugiausiai ir duočiau kaip ačiū, tai turbūt, čia dabar ir klausinėjau, kokia pavardė yra matematikos mokytoja, Pavilionė, ne, buvo tokia.
Buvo, tai va, teisingai prisimenu. Na, mokykloje aš mokytojus turbūt skaidau į dvi dalis. Vieni, pas kuriuos reikėjo labai daug mokytis, bet tu supratai, dėl ko tu mokaisi. Tai pavyzdžiui, aš atsimenu, kad man mokykloje niekada nesisekė matematika, nors, pavyzdžiui, stojus į chemiją, į pirmam kursą, aš tiesiog, nu, turbūt viena iš nedaugelio turėjau dešimtuką iš aukštosios matematikos. Matematika buvo tas dalykas, kurį reikėjo mokytis. Chemija irgi, kurią dėstė Dauboraitė, mokė Dauboraitė, turbūt teisingiau būtų taip sakyt, irgi buvo tas dalykas, kurį man reikėjo mokytis ir aš turėjau ten turėti gerus rezultatus, ne, arba ten biologijos Lagauskaitė. Bet buvo ir tie kiti mokytojai, pas kuriuos būdavo labai smagu nueiti. Tai į pamokas ir tu žinojai, kad ta pamoka tai bus pramoga. Na, kadangi visuomet buvome pakankamai vieningi, kadangi nepaslaptis tiek kolegom, tiek ir mokytojams, kad mėgdavom švęsti, būdavo dažnai švenčiame prie darželio esančio netoli stadiono. Buvo keletą kartų, kai švęsdavome aktų salėje už užuolaidos. O kažkas padarė avariją? Ne. Būdavo daug įvairiausių dalykų ir įvairiausių progų, kurias kartais mes net ir patys susigalvodavome, kad na, rastume atitinkamą akimirką, kurios dėka turėtumėm realią galimybę švęsti. Tai šį kartą paklausime kolego, buvusio kolego, dabartinių klasioko. Dublis du. Tad šį kartą paklausime buvusio klasioko ir esamų bičiulių, ką jiem reiškia šventės mokykloje, arba kitaip tariant, kokius įsimintiniausius įvykius jie prisimena. Iš šimtadienio prisimenu, kad buvo pirty, labai linksma buvo, o prisimenu, kad išleistuvės baigės, žodžiu, ten Baltupių kažkokiam miškelį iki 9 ryto su jau mažu ratu visai ir netgi net priėjo net ne klasiokų, ten iš vyresnių klasių, žodžiu, kažkaip tai įdomiai baigės. Na, man šimtadienis gal buvo džiugesnis šiek tiek. Jautėsi didesnis bendrumas tarpusavio. Va, išleistuvės jau buvo vis tiek paskutinis mūsų visų susitikimas, tai truputį prisimenu su liūdnesne gaida, bet tuo pačiu išleistuvės ir sustiprino su kai kuriais draugystė dar labiau man. Papriminė ten labai gerai, kaip pūzas atsinešė samanės. Iš tokio buteliuko, kai būna tie sportininkai geria atsitraukę. Tai va, ten davėm visiems ir aš gėriau. Skanu buvo. Po to jam fizkultūros pamoką šokinėt per virvutę. Nepakartojamas faktas ir man labai keista, kad nei vienas iš mūsų klasiokų to nepaminėjo. Aš atsimenu, kai mes ant Tauro kalno ėjom pasitikti saulės, jau pakankamai kaušę, nes įstatymas mums tai leido. Kažkokios keturios merginos, aš neatsimenu tiksliai, bet man atrodo buvo dalis vištų, o dalis ir ne tik vištų, įsibėgėja, bėgo nuo Tauro kalno ir krūtinėmis pračiožė, aš nežinau kiek metrų. Viena iš jų baigėsi labai nesmagiai, nes visos petnešėlės, viskas, kas yra suknelio graži, buvo tiesiog žalia žolė. Ir tai buvo vienas iš tų iš tikrųjų išleistuvių momentų, aš dabar, kai būnu ant Tauro kalno, aš visą laiką atsimenu šitą dalyką. O per šimtadienį, tai keista žiūrėti tas šimtadienio nuotraukas ir mūsų tokius treninginius ir visiškai neformalius. Ir aš tiesą pasakius, dabar net nesuprantu tos šimtadienio idėjos, kodėl mes norėjom persirengti būtent su treningais, bet gal dėl to, kad mes mokėmės labai disciplinuotoj mokykloj, kur uniformos, kur visą laiką ta apranga tokia pusiau oficiali ir tas rengimasis per šimtadienį treningais, tai buvo šioks toks mūsų maištas ir galėjimas parodyti, kad mes nesikeičiam su to, kad ant mūsų yra treningai ar dar kažkas. Ir man iš tikrųjų keista žiūrėti nuotraukas iš būtent tų laikų, nes aš ir pati labai pasikeičiau. Daugelis iš mūsų matėme filmą Atgal į ateitį. Tiek pirmą, tiek antrą, tiek trečią dalį. Ir be jokios abejonės mes dažnai susimastome, kas būtų, jeigu būtų. Žinoma, kiekvienas mūsų gyvenimo žingsnis tai yra tik tai pusė galimybės, nes išsirenkame vieną, prarandame kitą. Kažkaip pagalvojau, kad galbūt vertėtų klasiokų paklausti. Ko jūs, mėly 52 laidos žmogai,
norėtumėte palinkėti sau 16 metų? Drąsos. Norėčiau palinkėti savo drąsos. Aš sakyčiau, Liudai, gerai tu gyveni, nu. Sakyčiau, gerai gyveni. Durne tu, durne, kodėl tingėjai mokytis? Susikaupimo linkėčiau, kad būčiau, ta prasme, mokęsis labiau. Nu ir nežinau, žinok. Mūsų laida buvo didelė, nepaslaptis. Baigė ją daugiau negu 60 žmonių ir, na, nepaslaptis, kad tol, kol tu augi, bujoji, klesti, baliavoji, susiduri su skirtingais interesais. Ir natūralu, nori to ar nenori, šalia tavęs atsiranda tinkamų žmonių ratas, kuriais tu bendrauji. Daugiau ar mažiau, bet vis tiek bendrauji. Be abejo, mūsų mokykloje taip pat buvo atitinkamos grupelės, kurios tarpusavyje bendravo labiausiai. Dabar, ko gero, jau viskas nivėliavosi ir dabar, ko gero, susitikę šiandien operos kavinį, mes bendrausim, it visi būtų lygi. Tačiau tais laikais draugų turėdavom visi labai skirtingų. Tai va, Pūzas Andrius, Justas Andrijaitis, Tadas Valiukas ir Tomas Vilda. Iki šiol su Egle Vaičaityte bendrauju, su Rasa Cibulskyte, su Staniulyte Jurga. Nu, vat pagrindė. Aš negaliu pasakyti, kad imkim, aš bendrauju su labai daug klasiokų, palaikau nuolatinį ryšį, bet man yra visą laiką smagu sutikti mieste, aš visą laiką stengiuosi ne tik pasisveikinti, o ir iš tikrųjų pasikalbėti, kaip kam sekasi. Ir aš labai pavydžiu tai kompanijai, žmonių, Vištom, Rapolui, Liudui ir visiems kitiem, kurie iš tikrųjų šiai dienai yra kaip vienas kumštis. Pirmas įsimintiniausias iš tikrųjų yra tas, kad ir iki šiol besitęsiantis, kad susiradau pačius nepakartojamus, nepakeičiamus geriausius draugus tenai ir iki šiol mes draugaujam, laiką leidžiam kartu ir taip toliau, tai už tą mokyklą esu be galo dėkinga. Kad ir kaip bebūtų gaila, bet šiandien susirinkti visi čianai negalėjo. Vieni yra išvažiavę į užsienį, kiti galbūt išvažiavo žvejot, treti, nežinau, valgo kibinus kur nors pakelės užeigoje, kuriuo atveju susirinko ne visa karta. Ir tai galbūt yra dar vienas didelis iššūkis, dėl ko mum verta rinktis. Rinktis ne tik tam, kad pakalbėtumėm, ne tik tam, kad pakeltumėm alaus, bokalus ar viskio stiklus ar vyno taurės, bet ir tam, kad prisimintumėm tuos metus, tas akimirkas, be kurių mūsų tokių, kokie mes esame šiandien, galbūt ir nebūtų buvę. Tai vat, baigdami visą šitą pakankamai įdomų galbūt, galbūt nyko, nežinau, bet sentimentalų tai tikrai filmuką. Pakelkime taurės už ateinančius 10 metų, kad per ateinančius 10 metų mes nepamirštumėm vieni kitų, kad susirinktumėm, kad turėtumėm apie ką pasišnekėti, kad mūsų būtų dvigubai daugiau, tai yra lygiai tiek, kiek ir baigė, ir kad mes vis dar turėtumėm kažkokį bendrumo jausmą, kuris mus jungia. Tai yra mokykla. Tai aš tiesiog tikrai labai noriu palinkėti visiems, kurie buvo mano klasiokai, kad tiesiog išdrįstų arba galėtų tarpusavį bendrauti, galėtų būti atviresni. Aš iš tikrųjų linkiu, kad jiems sektųsi jų gyvenimuose ir kad jie turėtų tas savas tikras istorijas, kurios yra jiems prie širdies ir kad jiems iš tikrųjų sektųsi. Na, jiems tai norėčiau pasakyti sėkmės gyvenime ir... Šiaip visiems perduodu linkėjimus, kas nemato dešimtmečio ir nedalyvauja. Šiaip tai labiausiai, kaip pasakyti, užjaučiu tiem, kurie dėl svarios priežasties negali sudalyvauti tam dešimtmetyje. O kaip pasakyti, tiem, kurie atvyko be priežasties, galima sakyti, šiaip tingėjo atvykti arba nenorėjo, arba kažkokius patys rado priežasčių, kad neatvykti, tai sakyčiau, negražiai pasielgė. Perduodu linkėjimus visiems ir iki susitikimo. Tai yra šiandien, turbūt vis tiek žiūrite šitą filmą. Aš jums nepavydžiu, iš tikrųjų, kolegos, jeigu jūs neturėjot laiko atvykti šitą susitikimą, tai aš tiesiog linkiu atrasti bet kurią kitą progą sutikti klasiokų būrį arba būrelį, pabendrauti, prisiminti tuos laikus, nes tai yra ta, nu, mūsų savasties ir mūsų istorijos dalis,
kuri yra neatsiejama mūsų gyvenime. Kurių nebus man labai gaila, ypač kai žinau priežastis ir tos priežastis bent jau man netrodo rimtos. Gerai, galbūt šiuo atveju aš pakankamai kategoriškas, bet galbūt galima tai netgi traktuoti kaip savotišką nepagarbą, jeigu objektyvių priežasčių nėra, nes vis dėlto klasiokų susitikimas įvyksta labai retai. Ir mes buvom tikrai vieninga karta, kaip čia daug kas sakė iki šiol. Manau, kad būtų smagu pabalivuoti net su tais, su kuriais mes bendravome mažiau. Bet yra kaip yra, o šiaip linkėjimai visiems. Ir aš tikiuosi, kad dar po dešimties metų mes galėsim susirinkti didesniai hebra, negu esam dabar. Sveiki, čia Audrius. Tai ką, jau 10 metų prabėgo pabaigų mokyklėlė. Deja, negaliu šiandien su jumis sudalyvauti, pakelti bokalus, pašnekėti apie senus gerus laikus, bet norėčiau visiems palinkėti laimės, džiaugsmo, ištvermės. Ir tikiuosi, reikėtų susimatyti su jumis. Linkėjimai iš Londono. Sėkmės. Sveiki. Nusprendžiau iš dalies irgi sudalyvauti mūsų klasės susitikime, nors nebūsiu ten tiesiogiai, bet bent jau kažkuria dalim ir bent jau širdim tikrai būsiu su jumis. Tai man viskas gerai. Šiuo metu esu Amerikoje, Pittsburgh'e. Nežinau, paklauskit vištų, jos daugiau papasakos, ką aš konkrečiai čia veikiu, bet planuoju grįžti pažadu už metų ir tikrai ateisiu į kitą klasės susitikimą. Siunčiu labai daug linkėjimų. Linkėjimai auklėtojai, labai jūsų pasilgau ir tikrai labai norėčiau būti kartu su jumis. Iki! Linkėjimai visiems.